Esate pasirengę dirbti išmaniau? Valdykite spausdinimo išlaidas, užtikrindami itin paprastą infrastruktūros priežiūrą, informacijos saugumą ir jos prieigą su valdoma spausdinimo paslauga – MPS. Svarstote, ar verta rinktis MPS? Turime atsakymą – taupykite kaštus. Kol MPS rūpinsis tinkamai parinkta spausdinimo įrenginių infrastruktūra, jūs galėsite savo laiką skirti verslo vystymui, augimui ir plėtrai. Automatizuokite procesus, užtikrinkite įmonės veiklos procesų greitį ir tikslumą su dokumentų skenavimo automatizavimu. Nuskanuoti dokumentai keliaus tiesiai į dokumentų valdymo sistemą, tad jums nebereikia rūpintis, ar viskas sukelta tinkamai. Išvenkite sutrikimų. Proaktyvus jūsų įrenginių veiklos stebėjimas ir sutrikimų fiksavimas leidžia palaikyti aukštą paslaugų kokybę bei pateikti tikslias rekomendacijas verslo procesų tobulinimui. Užtikrinkite tvarumą. Vienas išmanus įrenginys patenkins visus verslo poreikius, tad galėsite atsisakyti mažesnių įrenginių, taip optimizuodami elektros ir popieriaus sąnaudas. Užtikrinkite duomenų saugumą. Galėsite būti tikri dėl duomenų saugumo ir konfidencialumo. Šifruotus dokumentus iš bendro serverio kiekvienas darbuotojas galės atspausdinti tik autorizavus savo tapatybę kortele arba biometriją piršto antspaudu. Užtikrinkite nenutrūkstamus veiklos procesus. MPS paslauga pasirūpins įrenginių eksploataciją, proaktyviu eksploatacinių medžiagų tiekimu ir sutrikimų šalinimu, tad galėsite būti ramus, kad spausdintuvas bus pasirengęs atspausdinti svarbius dokumentus tada, kada reikia. Skaitmenizuokite dokumentus. Perkelkite savo dokumentus į skaitmeninę aplinką, nuskaitydami jos paieškos formatu, taip įgalindami greitą paiešką, ilgamžiškumą, saugumą, kategorizavimą, lankstumą dirbant su dokumentais, naudojantis Microsoft Office programomis. BMK – jūsų partneris diegiant spausdinimo valdymo paslaugas. Ilgametė patirtis, kompetencijos bei įsigilinimas į kiekvieno poreikius leidžia pasiekti geriausių abipusių rezultatų.